žydų, vengrų, čigonų kaukėmis nesišaipoma ir nesityčiojama iš tautinių mažumų. Esmė čia kita. Užgavinių veikėjai ir išvaizda ir elgsena pabrėžia, kad jie yra svetimi kito pasaulio. Persirengėliai prisistato, kaip atkeliavę iš šalies, kurioje viskas atvirkščiai. Ir net saulė dangumi eina atbulai. Tas mitinis pasaulis esas už vandenų, todėl atvykėliai sušlapia ir sušalia brisdami per vandenis. Mirusiųjų pasaulį laikas neteka, todėl jų kalboje žaismingai painima praeitis ir ateitis. Na, pavyzdžiui, žydas siūlo pirkti tariamą vištą, padvėsusią varną, kuri gerai rytoj dėdavo kiaušinius.